labai blogai, kad aišku, kažkas turi pralaimėti. Manau, šitos rungtynės buvo vienos blogiausių šį sezoną ir aš jų labai bijojau, nes mes realiai 12 dienų neturėjom rungtynių. Savaitę, nu ne savaitę, 5 dienas prieš rungtynės visas žaidėjai vieni, kaip sakant, treniruotėse buvo ir aš labai iš tų rungtynių bijojau ir tai to pasiekojo, manau, tas buvo, nes nu, nežaidėjome savo žaidimo, to matėt, perdavimai, pasirinkimai, gynyboj, nu, būna rungtynių, sakau, Šiauliai yra ta komanda, kuri fiziškai yra stiprų žmonės ir gali keistis ir visur, netgi pirmas Sebeckis gali su penktu pasikeisti mūsų ir apsidengti, tai tikrai turi privalumų. Tai, žinot, įsivaizduokite, jeigu šiandien būtum išėmę Džefą, tai yra žmogus, kuris ima kamuolius, bėga, kur daro, nu, kaip sekasi, nesiseka, bet ta energija kažkiek kitus dar, bet šiandien nebuvo nieko, nei Edvino, nei Laksos, nei Dovių skyrus pirmas minutės, nu nebuvo nieko. Kiek puolime Goranas dar padaro, bet su mes kenčiam gynybų į tuos dalykus. Bet sakau, nu, čia aš manau, esmė buvo, kad nu, tų treniruočių stoka, mes, bet aišku, šiais metais buvo ir tų rungtynių, kai be treniruočių realiai ėjom žaisti. Ir mes tą dalyką, bet aišku, mes buvom tam rungtynių ciklė. Tai reikia pasveikinti Šiaulius su pergale, mes juos nuskriaudėjom ten, jie mumi čia. Nu, šiais metais toks LKL-as, nieko nepadarys. Daug pražangų labai šį vakar padarė Šiauliai, kiek tai išmušė jūs iš ritmo? Ne, aš manau, gal ne išmušė iš to ritmo, bet manau, kad mes patys saveis įmušinėjom su tais visais neteisingais sprendimais. Aš suprantu, kai mūsų komandoje kartais nebūna gynybos, bet mes tą puolimą kažkaip pasidarydavom, ar nu, šiandien niekas nesigavo, tai tiek. Treneri, gerai to klausiau po 2 kilnių apie tai, kad jis liko komandoj, nors turėjo geresnį pasiūlymą, jis sakė, kad jis tiesiog čia žino, kad gaus minučių ir jam čia geriausia vieta tęsti karjerą. Kaip jūs pats vertinat legionierių, kuris atsisako geresnių pinigų dėl tiesiog komfortiškesnės vietos žaisti krepšinį? Turiu Lietuvoje žmonių, lietuvių, kuriuos gerbiu, tikrai žaidėjus, kurie neišdavę ir, kai sakau, kuriais gali pasiteikėti, bet aš manau, nėra labai daug, nes pinigai žmonės gadina ir jeigu tais pinigais, tai aš man garė tas iš po šito sprendimo, tai jis man, nežinau, man žmogus, kurį aš, kaip sakant, gerbsiu, stengsiuosi jam padėti, bet kur, aišku, jis ir mum padeda, tai sakau, čia jis man kai lietuvis, dar daugiau. Bet kaip jums pavyko jį išlaikyti, jūs įkalbinėjot jį? Aš galiu pasakyti, kad tikrai nebuvo didelio spaudimo, aš atvirai pasakysiu, aš su juo per tas rungtynės aš sirgau, buvote per tą savaitę, aš nie karto nebendravau, nie karto. Sirvydis paskutinę dieną, kai mes susirgom penktadienį, pabendravom, čia daugiau bendravo komandos vadovas, savaldybės žmonėm, kiek žinau, buvo ten truputį ir pinigų, bet tai tikrai buvo jo sprendimas. Čia buvo tokių Lietuvoj gandų, kad čia mes čiut ne vilkų sistemą kažką sakėm. Dar kartą galiu oficialiai pareikšti, niekas iš Jonavos žmonių nieko nevarė ant tos, kaip sakant, organizacijos, bet taip, tu nori išlaikyti žaidėją, tu kažką jam pasakai, kad tau čia bus geriau, tu gal neik ten, bet nu, tai čia normalu, aš manau, visi taip darytų. O mes netgi to realiai vyriau, jei jis būtų išėjęs, tai aš būčiau realiai gavęs nuo direktoriaus ir vadovo komandos velnių, todėl kad aš šį momentą įdėjau kokie 10% noro, kad jis liktų. Ne ta prasme, aš norėjau, šnekėjau su agentu viską, bet aš turėjau dirbti su juo kiekvieną dieną, to nebuvo. Tai sakau, čia lenkiu galvą prieš tą žmogų ir jis mato, jis mums pagrindinis žmogus. Aš kažką praleidau, buvo kažkokių kalbų, kad jūs vilkus šmeižėt jam ar jo, kas? Čia buvo tokia šneka, pasiskambino, kad mes tipo, kad Džefas vien dėl to neišėjo į vilkus, kad nu, kažkas pasakė blogai apie tą organizaciją, bet klausykit,
Tu kaip tik, jeigu protingas žmogus, gali pripasakoti, kiek nori. Priima sprendimą žaidėjas. Ir didesni pinigai ir viskas. Nu, ką, čia... Bet viskas gerai, išsiaiškinau mes, kokie, nu, aš paskambinau, paaiškinau, gal čia emocijos, jie gal žmonės nesuprato, kaip gali būti į geresnę komandą ir už didesnius pinigus žmogus neina. O dar treneriai apie naujoką, kuris jau šiandien sėdėjo šalia, ką jis jums duos, ką jūs apie jį žinot jau? Nu, aš galvoju, nu, jau vien tik tai imam tai, kad Dovis nežaidžia, jau žmogus bus, kuris gali, jis Lenkijoje žaidė, jis turėjo 12 taškų. Nėra Lenkijos blokas čempionatas, aš jums galiu pasakyti, čia mes šnekam, bet tos pagrindinės kokie 6-8 komandos, aišku, pirmos yra, tikrai būtų ką veikti. Ne tai, ką būtų, reikėtų žaisti. Mes ir draugiškas rungtynė žaidėm, prisijimą, jie sergų ir tikrai tie biudžetai nėra maži, tai Lenkijos lygoje, jeigu jisai darydavo 12 taškų, mes einam iš to, kad galima sakyti netgi taip, kad mes nu, netgi neturėjom pasirinkimo. Ir šitas žmogus nebuvo rinkoje. Čia treneris Česnauskis iš Lenkijos, aš jau paprašė, treneris sakė, yra galimybė ištekinti. Nu, ir mums visiems, žinot, mes visi kartu priimam sprendimus, visiems treneriam patiko, o kaip bus, žinot, čia... Tai šiek tiek kilstelėjot atlyginimą Garetui, nusipirkot naujoką, turit dar galimybių pasistiprinti sudėti, jeigu reikės dar papildomai žaidėjai? Čia reikia vadovo klausimą, aš manau, gal yra minčių ne tai, kad pasistiprinti, gal kažkokį keitimą pasidaryti, nu, turbūt visi matot mūsų problemas. Jeigu mūsų pirmą kėlinį dideli žmonės paima vieną kamulį. Nu, aš suprantu, kai, bet, nu, šventės artėja, nereikia nieko blogo, aš manau, visiems reikia palinkinti gerų švenčių. Sportas, yra sveikata svarbiausia, draugystė, ne, bičiulystė. Per ilgą pertrauką jūsų broliui pašnekinau, sakė, garantuotai brolis gaus antrą techninį ir bus išvarytas iš aikštelės. Ko nenumatė brolis, kad taip neįvyko? Ne, aš, žiūrėkit, tų emocijų, sakau, nešnekam, manau, tegu įvertina tą, kaip sakant, teisėjimą, teisėjų asociaciją ar kaip jie, bet, nu, manau, turėsim darbo mes su video, tikrai. Bet sako, švenčių, prieš šventės reikia su visais susitaikyti. Gal su teisėjais dabar norite susitaikyti? Taigi aš nepiktas, aš visą laiką piktas būnu tik prie rungtynės, o po rungtynių tikrai nepiktas. Taip, kad ir teisėjim aš palinkėčiau tobulėti. Kaip ir žaidėjom ir komandom. Ačiū vyram, tai nepyksta Virgis, kolega, iški sugadinom prieš šventinį nuotaiką, bet mums buvo sugadinta Vilniuje, tai džiaugiuosi už komandą, džiaugiuosi kaip kovėsi, buvo visokio ir defektų ir trūkumų, bet nu, toks darbas, juodas darbas duoda savo rezultatus, džiaugiuosi. Šiandien atvažiavot be apsirgusio Eimanto Stankevičiaus, kokios šiaip sveikatos būklės komandoje? O ką sakiau prieš rungtynės? Sakiau, kuo sunkiau, to geriau. Nepalikome žaisti ten 9 ir 4, žaidžiam taip pat ir tą vietą užima kiti žaidėjai ir sužaidžia kiti, taip kad... Šiandien iš viso padarėt bendrai 25 pražangas. Čia toks planas buvo išmušti varžovus iš ne, jų ritmo? Čia buvo, vat aš ir sakiau, kad ir sveikinu su pergalė, sakau, bet tokių nesamoningų baudų vidurėje aikštės, ypač tie užsieniečiai. Tiek Jonas, tiek Nemo, tiek tas mažiukas. Šitoj mūsų pusėj, nei ten mes prasinguojam, jis sugalvoja ten atimt kamuolį. Pražanga. Čia yra kvailystės, aš jam pasakiau, šitaip negali būti, turi būti disciplina. Šiaip tokios keistesnės rungtynės, daug klaidų techninių pramestų metimų iš pokrepšio, jūsų pataikyti tie 3.2 nuo lentos, kokį įspūdį paliko ir kaip galvojat, kodėl? Aš galvoju, kad čia tokios rungtynės kaip play-offai panašiai buvo. Čia toks principo reikalas, ateis Virgis tą patį pasakys. Mes labai norėjom laimėti, jau 2 kartus iš eilės pralaimėjom ir Karaliaus Mindaugo ir tas čempionato rungtynės, tai labai norėjom laimėti ir mums pasisekė, tai aš suprantu, kad ir žaidėjom ten persidoda, kad paskutinės rungtynės šiais metais, nu tokia nervinė įtampa nereikalinga, dėl to nebuvo grožio. Aš taip galiu tik tai pateisinti, nes... Turėjot porą neblogų rungtynių, čia buvo praeitame mače ir su Rytu, gera kova, tik po pratesimo pralaimėjo, šiandien pergalė, ar galima sakyti, kad po biškį gaunot formą?
Be abejo, čia taip anksčiau sakydavo, kad Šiauliai pradeda po naujų metų žaisti. Tai ir pas mus dabar tos permainos. Nu, čiagi pagrindiniai žaidėjai Kailis ir Jonas, ir, nu, ne mane iš praeitų metų likęs. Tai nauji ateina žmonės, visai kitoks tas požiūris yra, visai kitoks, ne požiūris, o supratimas vienas kito. Tik kol susigaudom, ką reikia daryti, tai ir ateina nauji metai. Pabaigai, treneri, jūsų palinkėjimas kalėdų proga. Linkiu komentatoriam, va, kuris pavėlavo dar ateit, visiems žurnalistam, linkiu gerų ateinančių metų, linkiu jums sveikatos, linkiu krepšininkam suteikti kuo daugiau džiaugsmo žiūrovam. Visą laiką sakiau, jūs esat aktoriai aikšteliai ir jūs turit suteikti grožį. Niekas čia tų rezultatų labai neatsimena ir dar kažkas džiaugiasi gražių žaidimų, taip kad jiem pasakiau, jum linkiu sveikatos ir sėkmės.